Labas žaidimų balso bičiuliai, su jumis Rokas ir visa žaidimų balso komanda sveikina jūs su žiauriai gražiais orais. Pagaliau mes galime pasidžiaugti atėjusiu gražiu pavasariu, artėjančią vasarą. Bet mes kaip visuomet kiekvieną savaitę norime pakalbėti apie prizų dalybas, kuriuose kiekvienas iš jūsų galite laimėti kažką labai faino. Ir praeitą savaitę mes žadėjome, kad mūsų ilgamečių bičiulių playpro.lt dėka vienas jūsų, aš net paleidau vairą, vienas jūsų laimės Logitech fantastišką žaidimams skirtą klaviatūrą. Ir laimėtojas šios klaviatūros yra būtent šis žmogus. Ir sveikinam tave, susisieks su mumis per vieną savaitę ir galėsi atsiimti šį nuostabų prizą. O kitai savaitei mes turime kiekvieno streamerio, o gal ir tiesiog paprasto žaidėjo svajonę. Tai yra faina, funkcionalų ir gerą mikrofoną, kuomet jūs galėsite iškomunikuoti pačią svarbiausią informaciją savo draugams, be jokių trikdžių ir jokių ten pašalinių garsų. Jei norite laimėti šį prizą, jūs turite padaryti keturis dalykus. Pirmasis yra be abejonės tapti žaidimų balso subscriberiais. Antrasis – tapti žaidėjų balsas Facebook'o grupės nariu. Trečiasis – palaikinti playpro.lt, turiu reikiuotis net pasižiūrėti, playpro.lt Facebook'o puslapį. Ir ketvirtasis yra parašyti komentarą po šiuo video. Bet ką susijusio su būtent žaidimams palankė tema, tiesiog galbūt ką jūs veiktumėte su tuo mikrofonu, ar jūs jums reikalingas ir panašiai. Tai dar kartelį, bičiuliai, sveikinu su atėjusiais gražiais orais, o mes pasimatysime realiose ir be abejo skaitmeninėse pramogose. Ate!